Mylimieji, esame gyvoje šventovėje, gyvajame kelyje. Tai nėra teorinis teiginys, tai yra mūsų gyvenimas. Atradus kūrėją, rojaus trybę, aš esu savo viduje. Atsiranda visiškai naujos kokybės mąstymas ir pojūtis, jausmas viduje. Esu kūrėjo sūnus arba dukra. Yra gyvoji meilė, kuri ir pasireiškia virpesiais iš paties kūrėjo, bet pasireiškia mūsų širdyje, mūsų viduje, mūsų asmenybės tapatybėje. Ir šitoji meilė yra gyva tiek, kiek mes esame susiję save atsiverimu, gyvuoju atsiverimu mūsų tėvui ir motinai, kad mes galėtume būti ryštingi, drąsūs ir veiklus, ne teorikai, bet evoliucijos praktikai. Mane nuliūdino tas veiksmas, kurį atliko britų valdžia, suėmusi nuostabų tavo sūnų Assange'ą, WikiLeaks įkūrėja ir tų nešvarių darbų, kuriuos atlieka ir anksčiau atliko įvairios specialiosios slaptosios tarnybos Jungtinėse Amerikos valstybės. Ypač karo metu Irake, Afganistane. Ta žmogus iš Australijos pašventė save demaskuoti tuos galingus sluoksnius, karinius sluoksnius, pseudo slaptus, pseudo tą saugumo tarnybas, kuriuose yra taip pat tavieji vaikai. Bet jie yra kaip tie fariziejai nukryžiavę Kristų, tavo jį sūnų kūrėją, prieš 2000 metų. Taip šiandien jie nukryžiuoja tiesą, teisingumą, gėrį, meilę, grožį. Nukryžiuoja savąją apgaulėm, godumu, siekiais valdžios, siekiais gausių materialių turtų. Nesvarbu, kokia kaina. Būtent jie sukelia karus, kuriuos paskiau pridengia kaip figos lapeliu, slaptais nurodymais. Kankina žmonės kalėjimuose. Kankina realiai savo dvasinius brolius, tavo vaikus, tavo sūnus ir dukras. Ir štai Assange'as demaskavo tokius veiksmus. Dėl to jis praleido 7 metus Ekvadoro ambasadui Londone, įkalintas. Neatsirado nei vienos valstybės be Ekvadoro, kad ištiestų pagalbos ranką tam žmogui, kuris stojo vienas už teisingumą, už šviesą ar tiesą. Stojo prieš tas galingas jėgas, pašventęs savo gyvenimą tam. Jis neteko savo artimųjų iš Australijos. Neatsirado nei vieno politiko, kuris būtų paremęs jį. O juk yra pareiga savo tėvinainį ginti bet kada ir bet kur, kuris nepadarė nusikaltimo. Ta žmogus, tavasis sūnus, stojo už šviesą ir meilę, tiesą ir teisingumą. Tai yra tavo šviesa, tavasis atvaizdas. O tie nedoreliai, dabartiniai fariziejai, nusikalteliai, ir dabar yra valdžioje. Yra. Ir jie siekia nubausti
tavo į šviesos sūnų kalėjimu, kad jį ištremtų iš Anglijos į Jungtinės valstijas, kur jo laukia kai kurių net politikų samprata ešafotas, mirties bausmė. Už šviesos darbą. Dėl to, kad visa iliuzinė žmonijos valdymo ir manipuliavimo sistema yra be tavęs. Yra net tave nukryžiuojanti. Todėl jinai gina save. Ir mes esame evoliucinėme kelyje, ne šiaip sau, žaidžiantis vaikišką žaidimą. Mes einame Kristaus keliu, Kristaus pėdomis. Esame Kristus. Ir ta tamsa ir į mus žvelgia lygiai taip pat, kaip fariziejai prieš 2000 metų. Išsigandę, kad neteks savo valdžios turtų. Jie žvelgia su milžiniška baime ir nepykanta į tavo jį sūnų kūrėją. Gimusi iš moters iščių, bejėgių kūdikių, užaugusi šitoje planetoje, įrodžiusi į tą šviesos ir meilės tikrovės kelią, tavąją galę, meilės išraišką. Štai jie pasireiškia savo baimę iliuzinėje tamsoje, nukryžiuodami, nužudydami visatos vieną iš dviejų sukūrėjų ir vadovų. Tvariniai žemiausio statuso, dar turintys materialų pavidalą, nužudo visatos vieną iš dviejų sukūrėjų. Kokia tai yra milžiniška tragedija, drama visatoje, kai tvariniai žudo kūrėją. Žmogiškąja prasme, tai kai sūnus ar dukra žudo tėvą ar motiną savo žemiškojoje šeimoje. O tokie nusikaltimai plinta. Lygiai tas pats, kada vadovai negina savo tėvinainių. Mane liūdina. Liūdina ta dabartinė tamsa. Bet dar daugiau liūdina, kad nėra šviesos. Tarp tamsos nėra šviesos salelių. Urantai vienintelė grupelė, kurie eina gyvuoju keliu, kartu su tavimi, atsirėmė į tave, jausdami tą vedimą iš vidaus. Ir drįsdami žengti gyvenimo žingsnį. Gyvą žingsnį. Kad patys būtų tavieji atvaizdai. Trokštantys savo širdimi tave ne tik liudyti, bet įprasminti kasdienos aplinkoje materialiais veiksmais. Štai tada iš tikrųjų ir pasireiškia. Tavoji meilė, tiesa, teisingumas, gailestingumas, išmintis. Tada mes žvelgiame brolystės tavojoje meilėje požiūriu į visus. Brolystės, nes tu esi visiems tėvas ir motina. Visiems vienodai padalinanti meilės virpesius. Ir nuolant liejanti, tai reikia tik tai patiems gerti juos, atvėrų širdį. Ir dingsta nusikaltimai. Afganistano užgrobimas, sunaikinimas kaip valstybės. Irako sudraskimas, kad tarpusavio pilietiniai karai ten tęsiasi. Tas pats yra ir kitose šalyse. Libijoje, Afrikoje. Sudraskyta valstybė.
palikti kariniai konfliktai tarp dvasinių brolių ir sesų. Štai mes ir esame ta gyvoji žmonijos šviesa ir druska, suteikianti evoliuciniam vystymuisi šitame pasaulyje skonį. Skonį, kad kiti suvoktų. Iliuzinė tamsa, kad ir kokiais iškilmingais drabužiais, iškilmingom progom, šventėm, bebūtų išpuošti, skonį suteikia tas mūsų širdies atverimas tavo. Kada veiksmai yra motyvuoti tavosios meilės. Štai tada mes ir tampame tavojų atvaizdą. Mes tampame Kristumis, nes mes žengiame liudydami tave, išreikšdami ir pasireikšdami taip, kaip tu vedi mus iš vidaus. Kaip vedėjai Kristų prieš 2000 metų, taip vedi mus, priklauso, kiek mes atveriam širdies, tiek išdrįstame būti Kristumi ir tavo jo atvaizdu. Ir tada atsiranda žmonių, kurie Asanžą išdrįsta ginti. Ginti, jie stovi. Stovi su plakatais, stovi demonstruodami savo meilę tam šviesos, materialaus darbo atlikėjai, kuris net būdamas įkalinimo Ekvadoro ambasadoj akimirkomis ir toliau dirbo tą patį šviesos ir meilės teisingumo darbą. Bet ir čia vėl liūdesį sukelia tai, kad Ekvadore prieš porą metų pasikeitė prezidentas. Pasikeitė ir požiūris. Jis pasidavė Amerikos spaudimui. Ir kada Asanžas atskleidė ir to prezidento brolio korupcinius veiksmus, štai jis ir pasakė. Asanžas daugiau nebėra pageidaujamas Ekvadoro teritorijai. Ambasada yra to šalies teritorija, net užsienio valstybėje. Ir štai tada jis leido įžengti britų policijai, suimti Asanžą, kad galėtų išsiųsti į Jungtinės Amerikos valstijas. Amerikos prezidentas per rinkiminę kampaniją pareiškė, štai WikiLeaks demaskuoja jo varžovės Hillary Clinton nedorus darbus. Ir jis pasakė, man patinka WikiLeaks. Kada šiandien jo paklausė pres konferencijai, kaip jisai žiūri į Asanžo suėmimą. Jis pasakė, aš nieko nežinau. Aš nieko neprisimenu, kad būčiau sakęs kokie nors pritariantį žodį WikiLeaks. Tai yra teisingumo ir visų teisingumo institucijų Jungtinėse valstijose reikalas. Tai ne mano reikalas. Štai prezidentas atsisako savo žodžių. Tai yra išdavystė. Šviesos, tiesos, meilės ir kūrėjo išdavystė. Tai yra skausmingiau, negu tie atviri Asanžo persekiotojai nuolat grasino. Bet kada tas, kuris turi milžinišką politinę valdžią ir galę, pritaręs savųjų žodžių atsisako iš baimės, nes tai jam nenaudinga. O juk jis irgi yra dvasios brolis ir mums visiems. Štai va tokie yra dviveidžiai, žemapročiai, mūsų dvasios broliai ir sesės dabartinėje valdžioje.
Lietuvoje tokie patys. Neatsirado nei vieno politiko, kuris paremtų šviesos siekusi ir siekiantį Asanžą. Dėl to man liūdna. Bet aš tikiu mūsų tėvų ir motiną. Tikiu evoliucija. Tikiu brolyste, kuri pasireikš visoje žmonijoje. Dėl urantų indėlio, kurie iš tikrųjų yra nuostabaus dvasinio grožio, garbindami tave. Kokiais nuostabiais žodžiais jie pasireiškia tavojų atvaizdų. Štai kur yra žmonijos šviesos šaltinis, kada iš tavęs įleidžia tą milžinišką meilę ir šviesą. Tada tavoji gale pasireiškia per mūsų atvertą širdis, mūsų išsakomai žodžiais ir veiksmais, nukreiptais ginti ir Asanžą ir kiekvieną savo brolį ir sesę, kuris yra tavasis meilės pasireiškimas visų šviesos labui, visų gerovei. Amen.